Labai diena visiems. Aš esu FC Džiugas žaidėjas Martynas Vasiliauskas. Sveiki, aš esu FC Džiugas žaidėjas Lukas Ankudinovas. Ir čia futbolo alias. Išsiaiškinsim, kuris daugiau žino apie futbolą. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Paikiu. Aha. Maradona, kas yra futbolo? Legenda. Ne. Ikona. Dar. Kur visi jį? Dievaitis. Taip. Kai mes žaidžiam čia, kas mes tokie skaitomės? Šeimininkai. Ir visa ta... Rūktynių šeimininkai. Dar negenkinau, kai visa, nu, yra didelė ta visa mūsų... Aikštės šeimininkai. Taip. Ką čia turi? Laikrodis. Kaip vadinas? Laikrodis. Ne. Kaip vadinas? Nu, jisai mandras yra, kaip jis vadinas. Išmanu, jis laikrodis. Taip. Kur daug kandžiojas poliesų. Suarės. Taip. Kai mes pralošinėjam, arba, tarkim, treniruotėse pralošinėjai, ir tu būni toksai labai, labai... Piktas, nervingas. Dar negin. Užsivedęs. Ne. Jeigu daugiau neturim. Kitą man. Gerai, galim antrą raundą. Vincentas ką daro? Vartus. Vartininkas. Pirmas žodis, ką aš darau? Stoviu. Aha, kur? Vartus. Abu sudėk. Stovi vartus. Bendratis, pirmo žodžio. Stovėta vartus. Taip. Hugo Videmontas buvo lygos kas? Rezultatyviausias žaidėjas. Taip. Organizuojant, pavyzdžiui, vasario 16-20. Turnyras. Taip. Man įspyrė į koją, čia trys žodžiai. Ir aš ką darau ant... Krenti, guli. Pirmas žodis. Guli. Krenti, guli. Bendratis. Gulėti. Ir... Ant žemės. Ant vėjos. Ne, kitas žodis. Ant aikštės. Dar, kas ten? Nu, ką žalia, žalioja? Žolė, laukas. Nu, viskas, sudėk dabar, tris žodžius. Gulėti ant lauko, ant žolės. Gulėti ant žolės? Jo, čempionų lygoje, pavyzdžiui, yra, kai jau yra finalai, bet prieš tai, kas... Pusfinalis. Koks etapas būna? Pusfinalis. Ne, grupėse, pavyzdžiui. Aštunt finalis. Gerai, kitą bandau. Ir du žaidėjai viens į kitą. Būna dvi kova, tai kaip galėtų apibūdinti tą... Kova? Ne. Aplamai tą kontaktą. Dvi kova? Vienas su kitą. Ne. Abu du žaidėjai bėgo viens į kitą ir... Susitrenki. Iškiai pakeis dar tą žodį. Susidaužti. Ne. Nu, matai, kaip lengva, sakė, ne? Galim paraukti, ne? Gerai, ką mes vilkim per rungtynės? Aprangai. Ne, viršutė, kaip vadinasi. Maikutė. Maikė. Dabar literatūriškai. Nu, apranga? Ne. Nu, kaip sakai, maikė, tik ne maikė. Literatūriškai. Nu, kas tokie? Nežinau. Ketveritas. Kas? Tai tu normaliai aiškinti. Maiškinėliai. Aiškinti, bet varškinėlė. Kadangi per pirmąjį raundą nebuvo išaiškintas nugalėtojas, tai mes skelbėme blitz raundą ir dabar jau turėsite galimybę abudu padidinti savo taškų skaičių. Taigi, šeši žodžiai jums. Pirmas žodis, du žodžiai. Kas yra aikštės linija? Linija. Užribė. Kokia? Užribė linija. Kitaip? Auto linija. Kitaip? Išėjimo linija. Kitaip. Krašto linija. Kišė... Daug. Gal kitą žodį aiškinkim. Prasė. Žodis buvo šoninė linija. Kiek trunka rungtynės? 90 minučių. Teisingai. Kai yra pelnamas įvartis arba per krepšinį yra įmetama, kas tai yra? Taškas. Taškas. Taškai. Teisingai. 2-0. Du žodžiai. Žaidimas, kur spardom kamuolį. Vienas lėtymas. Žaidimas, kur spardom kamuolį. Futbolas. Taip, pirmas žodis. Ir kas yra danguje? Futbolo dievai. Futbolo dievas. Kas yra danguje šviečia? Saulė. Dar naktį. Mėnulis. Futbolo mėnulis. Dar ką šviečia per mėnulį? Žvaigždės. Futbolo žvaigždės. Taip, teisingai. Du žodžiai.
FC Džiugas kas yra? Klubas. Kitaip, futbolo organizacija. Klubas. Kitaip, jūs žaidėjai kas esat? Komanda. Taip, čia antras žodis. Futbolo komanda. O pirmas žodis, tai, kuri laiminti komandą, kaip kitaip? Pirmaujantį komandą. Teisingai. Raminkis. Du žodžiai. Vienas iš futbolo dievukų. Leo Messi. Ne. Jo pavadinkim... Maradona. Pirmtakas. Diego Maradona. Taip, teisingai. Ne, tai viskas. Nėra. Tėrė. Nėra. Kas nėra? Ačiū už klovą. Ačiū, buvo malonu. Smagiai atsirevanšuosim. Kada nori.